buvo rezultatyviausi tame mače. Iš toli su Sušinskas. Patas Tomas Digbau. 12 minučių žaidė Panevėžyje, pelnė 3 taškus, realizavo 1-2 taškį. Ir pataikė. Sustoja ir atrodo, kad buvę net ir geresniais už vyresnius krepšininkus, kažkada vėliau tokiais netampa. Minutas kalbėjo, kad na, šiame sezone jam smagu žaisti centro pozicijoje, nes tarp sezonių priaugo ir papildomų raumenų. Antrajam šansui Minutas. Prieš Krestininą. Atmestas kamuolys iš vidaus į lauką, Sušinskas pašokdina Urboną ir šį... Būtent Dzūkijos kapitoną. Sušinskas. Iš toli, 3 taškai. Kausko netektis, manau, didesnės įtakos Prienų komandos žaidimui neturės. Bet kokiu atveju prognozuoju labai... Labai geras jo pasirodymas per pastarąsias dviejas rungtynes. Sušinsko sudėtingas. Čia Minėtas. Jis augo kamuolį ir dovanėlė. Įmasi iniciatyvos individualiai labai stiprų žaidėjas. Mindaugas Sušinskas aikštėje. Žaidžia drąsiai, atakuoja netiksliai, pats ima kamuolį. Pavyksta išvengti žingsnių. Sušinskas iki galo. Mantas Šernius. Kas ne vienos klaidos nepadarė bet, nors šiaip dažnai klysta po 15 klaidų padaro. Bando atsakyti tritaškių ir Kariniauskas nepataiko. Greita Prienų ataka iš viršaus Mindaugas Sušinskas. Buvo apie tai. Na, prieš atvykdamas Lietuvą turbūt nieko negirdėjo apie BCFL čempionatą, kokios ten komandos žaidžia ir Sušinsko. Tai žmonių, kurie apsigavo ir Šiauliam pasirašius sutartį su šiuo jaunu krepšininku, ėmė pranešinėti, jog štai... Su kamuoliu Minutas. Prie jo du varžovai. Iš viršaus Mindaugas. Reikia kelio pabaigos laikyti kamuolį ir klysta Maniga. Perdavimas. Sušinskas pagailėjo kamuolį. 11 taškų per rungtynes. Bent jau kol kas. 45% tikslumas metant tritaškius. Jų išmetant komandos sudėtyje. Einaras nebuvo registruotas rungtynėse su Nevėžio komanda. Tose rungtynėse, kad įmas savo netgi tą situaciją baigėsi taip, kad dabar jau Prienai šeimininkauja. Sušinskas, 2 taškai. 17. Milutinovičius, beveik 17. Sušinskui derinys, gražu. Galbūt su stebuklingais sandalais šiandieną pažiūrė. Gali būt. Jau kitoje aikštės pusėje nepataiko. Pildoma šansa turi svečiai. Sušinskas įsibėgėja ir čia Domarkas prieš Danisevičių. Taip pat ir Dominikas yra žaidęs Alytaus Dzūkijoje. Ir išmušė. Skučiui reikėjo greičiau atsikratyti kamuolio. Sušinskas prieš Gecevičių. Kas antrą dvitaškį kol kas pataiko Nevėžis Optibet. Sušinsko idealus perdavimas. Markizas Vraitas. Iš vidaus į lauką, geras Jogmino perdavimas Sušinskui ir čia Sušinskas nepagaili. Aišku, ir Mindaugas Sušinska. Čia be problemų. Su Tubučiu. Ne, ten juda kamuolys suaktyvėjo dabar šiek tiek vilniečiai gynyboje. Iš toli jis dėna. Perskrido lanką. Kiek daug jėgų turi Minėtas. Kankos perdojimas ir čia blokas. Bent jau kol kas šiame sezone, jog silpniausia jų vieta gynyboje yra būtent baudos aikštelė. Čia, oi, kaip...